Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės kandidatai pradėjo pasiruošimą Ispanijoje vyksiančiam pasaulio taurės turnyrui. Į pirmąją treniruočių stovyklą Palangoje susirinko didžioji dalis kandidatų, tarp kurių nebuvo vėliau prisijungsiančių krepšininkų – Donato Motiejūno, Jono Mačiulio ir Jono Valančiūno. Pasirengimo procesą pradėję krepšininkai didžiausią dėmesį pirmųjų treniruočių metu skirs fiziniam pasiruošimui. Vėliau seks palaipsniui didėjantys krūviai krepšinio aikštelėje. Pirmas dalykas – mes kardinaliai keičiam savo pasiruošimą. Pernai metais mes labai rizikavom ir norėjom, kad per ilgą čempionatą komanda įgytų sportinę formą. Bet galėjo pasisukti taip, kad viskas būtų daug blogiau. Mes tą puikiai prisiminam. Šiais metais čempionatas daug trumpesnis. Tikimės, kad jau atvyksime į grupę ir turime būti geroj sportinį formą. Na, aišku, vėl viskas labai skirsis, nes Linas buvo tas žmogus, aplink kurį sukos visas žaidimas, kuris rinkdavo didžiausią dalį taškų komandoje. O apie Robertą iš jūs tai yra dar skaudesnė netektis, nes tas žaidėjas, kuris cementuodavo visą gynybą. Ir man tai labai keista yra, kaip žmonės nesupranta to ir sako, kad Jevtoko netektis tai nieko tokio, nes iš tikrųjų tai yra labai didelė. Jeigu visi kas nors atsimena, kai mums sekėsi Londone be jo, tai turėtų suprast, ką jis reiškia komandai. Ne tik žaidiminė prasme, bet ir kaip jis yra komandas. Jaučiuosi optimaliai gerai, kiek galima jaustis. Tai aišku, to polsio visada norėtųsi daugiau, bet yra kaip yra. Ir džiugiuosi, kad jau pradam. Malonu matyti žmonės, kurie maloniai dirba, kurie atiduoda savo vasaras žaidžiant už Lietuvą, taip kad kokios čia daugiau gali būti emocijos, tik tai geros. Kadangi sportavau rezervinė rinktinė ir čia baigiam rezervinė rinktinė praėjo savaitėlį ir tažiau vyrų rinktinė, tai manau, tos formos nepraradau, o rezervinė rinktinė, manau, kad neblogą formą buvau gavęs, taip kad tiesiog čia reikės ją palaikyti ir toliau gerinti. Paskutinius du metus buvau 13 žaidėjas rinktinėje, taip kad kiekvienais metais vis tiek važiuoju su mintim, kad tu nori patekti ir tikiesi patekti, taip kad šiai metai neišimtis ir darysiu visą, kad šiais metais patekčiau rinktinę. Davė tikrai naudos tie metai, pamatai visai kitokį gyvenimą, galų galę Ispanijos šiek tiek kitoks krepšinis ir tikiuosi, kad sukaupo kažkiek tos teigiamos tos patirties ir bus matyti, ar kažką patobulėjo ar ne. Tikiuosi, kad tai, bet kaip bus, pamatysim. Na be abejo, kada tu esi legionierius, iš tavęs ir daugiau reikalauja ir šiek tiek turi, nori persilaužti. Be abejo, to charakterį iš esmės to nepakeisi, koks jūs toks esu, bet manau, kad kaip žaidėjas galbūt tapau, šiek tiek, kaip jūs sakot, naglesnis. Lietuviai D grupėje rungtyniaus kartu su Angolos, Australijos, Pietų Korejos, Meksikos ir Slovenijos krepšinio rinktinėmis. 1, 2, 3. Lietuvų!